Esate rasiniškė, šiuo metu žaidžiate Šilutėje. Kaip vertinate šiandienos rungtynės? Na, šiaip gerai. Varžybose buvo gan daug broko. Žinau, treneris šią savaitę negalėjo padėti komandai, bet mačiau vyrukai gerai stengiasi, gan kiekvieno kamulio griuvo, tai tikrai gražiai atrodė ir nežinau, svarbiausia laimėjo, toliau turės padirbėti, manau, komandą. Tai koks įspūdis būtent apie Raseinių komandą? Jūs žaidėte ankstesniais laikais, tai ši komanda yra visiškai nauja. Tai kokie galbūt pagrindiniai skirtumai nuo to, kai jūs žaidėte už Raseinius ir kokia komanda yra dabar? Na, dabar daugiau jaunimo, manau, daugiau gavo šansą jaunimas. Seniau būdavo kiek vyresnė komanda ir šiaip lygas skiriasi. Būdavo seniau nacionaliniai lygoj žaidėm, tai dabar... Bet dabar irgi, nu nežinau, greitą žaidimą kiek bando pritaikyti Raseiniai, o seniau tai labiau tai būdavo toksai pozicinis, lėtesnis žaidimas, tai greičiu, jaunatviškumu, energija, o to gal daugiau skiriasi. Šio metinė komanda. Ar kada nors dar planuojate grįžti į Raseinius ir galbūt savo karjerą tiesiog užbaigti tame gimtajame mieste? Na, bus matyt, žiūrėsim kažkada gal ateity. Gal taip atsitiks, taip bus matyt. Supratau, ačiū ir sėkmės. Ačiū.